Kiekvienas iš mūsų galime patekti į konfliktinės situacijas. Jos kartais perauga į rimtus ginčius, kurių išspręsti konfliktuojančios pusės pačios nepajėgia. Ginčai kainuoja daug laiko, pinigų ir neigiamų emocijų. Susidūrę su tokia situacija, pirmiausiai galvojame apie teismą, bet yra ir kitų ginčių sprendimo būdų. Mediacijoje ginčą sprendžia pačios šalys, padedamos nešališko mediatoriaus. Svarbiausia, kad sprendimą priima ne mediatorius, o jos pačios. Mediacija neformali ir savanoriška, o šalys iš jos gali bet kada pasitraukti. Mediacija gali padėti greičiau ir pigiau išspręsti ginčą, išsaugoti gerus santykius ir patirti mažiau neigiamų emocijų. Prieš kreipiantis į teismą, pasiūlykite kitai ginčo šaliai mediaciją. Svarbu žinoti, kad nuo 2020 metų sausio 1 dienos šeimos ginčo atveju mediacija yra privaloma, finansuojama ES struktūrinių fondų lėšomis. Labas vakaras, brangus senaviečiai. Sveikinuosi su jumis penktadienį kovo 13 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Trečias įtarimas dėl koronaviruso Jonavoje nepasitvirtino. Etikos sargų akiratyje du Jonavos politikai. Jonavos tarnybos imasi prevencijos priemonių. Penktadienio pamokslas. Vakar, kovo 12-osios vakarą, gautas naujas pranešimas, kad Jonavoje jau trečią kartą įtariamas užsikrėtimas koronavirusu. Tačiau, kaip skelbia Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, kovo 13-osios duomenimis trys nauji viruso atvejai registruoti kituose Lietuvos miestuose. Pirmasis įtarimas dėl koronaviruso Jonavoje buvo fiksuotas vasario 25-ąją, kuomet iš Jonavos ligoninės jonavietis buvo išvežtas tyrimams į Kauno klinikas. Po kurio laiko Jonavos greitosios pagalbos stoties medikai gavo ir antrą iškvietimą į kito gyventojo namus, kuriam taipogi buvo įtariamas užsikrėtimas COVID-19. Vakar kovo 12 apie 17 valandą medikams, vilkint specialiais apsauginiais kostimais, teko vykti į Šveicarijos seniūniją Jonavos rajone. Vakar vakarei Kauno klinikas išvežtas pacientas iš Šveicarijos seniūnijos atitiko visus požymius – aukšta temperatūra, kosulys, bendri gripo simptomai, o kas svarbiausia – buvęs kontaktas su asmenimis, galimai sergančiais koronavirusu ar grįžusiais iš rizikos šalių. Kaip skelbiama, tyrimo atsakymai dėl koronaviruso gaunami po 6-7 valandų. O kaip skelbia Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, kovo 13 dienos 14 valandos duomenimis trys nauji viruso atvejai registruoti kituose Lietuvos miestuose. Iki šiol Lietuvoje patvirtintų ligos atvejų jau 6. Vienas patvirtintas vasario 28 dieną, du patvirtinti kovo 10 dieną, dar trys nauji atvejai patvirtinti kovo 13 dieną Klaipėdoje, Vilniuje ir Kaune. Jei turite klausimų susijusių su pandemija ar ekstremalia situacija, drąsiai skambinkite specialistams ir klauskite. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro karštoje linija gyventojams 8618 799984 ir visą parą veikiantis telefonas 8616 94562, specialioji linija 18-08. Sodros informacijos centras dėl nedarbingumo ir išmokų 1883. Valstybinė mokesčių inspekcija dėl mokestinių klausimų 1882. Valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba 852054948. Nacionalinė visuomenės sveikatos centro karštoji linija 1808 visą parą. Policijos informacijos telefonas 8700 600 000. Taip pat galite gauti visą būtiną informaciją. Etikos sargų akiratyje atsidūrė du Jonavos rajono savivaldybės tarybos nariai – Erlandas Andrejevas ir Saulius Jakimavičius. Vyriausiosios tarnybinės etikos bei Jonavos rajono savivaldybės etikos komisijų akiratyje atsidūrė du Jonavos rajono savivaldybės tarybos nariai – Saulius Jakimavičius ir Erlandas Andrejevas. Du klausimai dėl Andrejevo elgesio jau išspręsti pateiktos išvados, o Jakimavičius dar lauks sprendimo.
Šių metų kovo 3 dieną vyko Jonavos rajono savivaldybės etikos komisijos posėdis, kuriame svarstyti du klausimai dėl Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario Orlando Andrejevo elgesio. Jonavos komisija šių metų vasario 7 dieną gavo vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos raštą, kuriame nurodyta įvertinti politiko elgesio atitikti viešųjų ir privačių interesų derinimo įstatymo nuostatoms, nes, anot FTECO, Andrejevas yra Jonavos rajono ugniagesių savanorių draugijos narys, bet šios aplinkybės nėra deklaravęs. Jonavos rajono ugniagesių savanorių draugija šių metų vasario 5 dieną informavo, kad Orlandas Andrejevas nuo praeitų metų birželio mėnesio jau nėra šios draugijos narys. Tokį patį paaiškinimą pateikė ir pats tarybos narys. Jonavos komisija nusprendė, jog tarybos narys anksčiau minėto įstatymo nepažeidė. Ta pačia kovo 3-ąją priimtas ir kitas komisijos sprendimas. Vasario 21 dieną asociacija Auganti Jonava Jonavos rajono savivaldybėje registravo raštą, kuriuo prašoma įvertinti Andrejevo elgesio atitikti politikų elgesio kodekso nuostatoms. Asociacijos Auganti Jonava rašte buvo nurodyta, kad Andrejevas šių metų vasario 14 dienos rajono tarybos posėdžio metu paklausė pranešėjo tarybos nario gydytojo Arvido Gasio, ar medikai atlieka psichinės ar protinės sveikatos patikrą. Ponas Arvidai, dirbate atsakingą darbą ligoninėje, ne ką atsirinkėsite, man pamatomai atsakingas darbas ir taryboje yra. Norėjau pasidomėti, ar šiais laikais medikams apskritai atlieka psichinės ar protinės sveikatos patikrą? Anot asociacijos Auganti Jonava, tarybos narys užduodamas tokį klausimą nesusijusi su pranešėjo projekto tematika, parodė nepagarbą žmogui ir galimai pažeidė politikų elgesio kodekso 4 straipsnį. Erlandas Andrejevas pateikė paaiškinimą, kuriame teigė, kad jis nepažeidė nuostatų, nes politikai, kaip viešieji asmenys, gali būti pakantesni kritikai, susitaikyti su tuo, kad jie gali būti labiau kritikuojami. Jonavos rajono savivaldybės etikos komisija nusprendė, kad Andrejevas nepažeidė politikų elgesio kodekso 4 straipsnio nuostatų, tačiau jam rekomenduojama jais vadovautis. Na, o šiuo metu kovo 12 dieną vyriausiai tarnybinės etikos komisija informavo, kad pradeda tyrimą dėl Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario Sauliaus Jakimavičiaus elgesio. Bus aiškinamasi, ar valstybės politikas nepažeidė viešųjų ir privačių interesų derinimo įstatymo reikalavimų vengti interesų konflikto, o jam kilus nusišalinti. Tyrimas pradėtas gauto pranešimo pagrindu. Esą šių metų vasarį Jakimavičius nenusišalino savivaldybės tarybos posėdėje priimant sprendimą dėl Jonavos rajono savivaldybės 20 metų biudžeto patvirtinimo. Sprendimo priede buvo numatytas apšvietimo įrengimas vietovėje, kur esą gyvena jam artimi asmenys. Tyrimo pradėjimas savaime nereiškia pažeidimo nustatymo. Tyrimui atlikti vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos įstatymas numato 3 mėnesių terminą. Jonavos tarnybos dėl koronaviruso grėsmės imasi prevencijos priemonių. Jonavos rajono savivaldybės komunalinės tarnybos atsisako visų nebūtinų kontaktų su gyventojais, siekiant užkirsti kelią galimam viruso plitimui. Jonavos paslaugos avarinės tarnybos darbuotojai aprūpinti ir pradės naudoti specialias apsaugos priemonės. Klientus aptarnaujantis personalas nepriims lankytojų. Gyventojai raginami iškilusias problemas spręsti telefonu arba internetu. Daugiabučiuose gyvenamuosiuose namuose atidedami ataskaitiniai susirinkimai. Bendrovė Jonavos vandenis stabdo skaitliukų keitimo gyventojų butuose. Bendrovė Jonavos autobusai jau anksčiau ėmėsi prevencinių veiksmų viruso plitimui užkirsti ir pradėjo dezinfekuoti visus savo autobusus. Mažėjant keleivių srautams bus atsisakoma dalies viešojo susiekimo reisų. Jonavos ligoninėje skelbiamas karantinas. Nuo šių metų kovo 13 dienos yra draudžiamas pacientų lankymas, išliekant galimybei pacientams perduoti higienos, slaugos priemonės bei kitką. Nutraukiamas vidaus ligų ir vaikų ligų dienos stacionaro paslaugų teikimas, naujų pacientų registravimas fizinės medicinos, ambulatorinės reabilitacijos paslaugoms gauti, operacijoms planinė tvarka atlikti. Iki atskiro pranešimo neteikiama profilaktinių sveikatos tikrinimų paslauga, ribojami planiniai pakartotiniai apsilankymai pas gydytojų specialistus, paliekama galimybė pacientams į konsultacijų polikliniką patekti tik per kontrolinius įėjimus,
atsakant į ligoninės darbuotojų pateikiamus klausimus ir vykdant jų nurodymus. Informacija apie pacientus ir jų būklę teikiama įprasta tvarka telefonu tik paciento ligos istorijoje nurodytiems asmenims. Įstaigoje taip pat atšaukiami ir visi suplanuoti bei įprasti įstaigos darbuotojų susirinkimai, pasitarimai ir posėdžiai. Iškilus veiklos klausimams, tarpusavyje ligoninės darbuotojai bendraus tik įstaigos kontaktiniais telefonais arba darbiniais elektroniniais paštais, vengiant žmonių artimo kontakto. Dėkojama visiems už toleranciją ir supratimą. Saugokime savo ir artimųjų sveikatą. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Ruklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėjai Jėzui Kristui, gerbėmieji, taigi trečias gavėnės sekmadienis ir, na, galėtume savęs paklausti gyvenime, ypač dabar, kai atrodo, kad visokių tokių sumaiščių kyla, konkrečių ir grėsmių, žvelgime aplinką. Apie tą virusą galim kalbėti apie gamtą, apie pasikeitimus gamtoj, apie santykius tarp žmonių, vėlgi tokius labai sudėtingus ir išplaukėjusius, taigi daug turim tokių skaudžių momentų, temų. Atrodo, 30 metų nepriklausomybės, kažką tai daug ir galėjom pasiekti ir pasiekėm, bet kita vertus, na, pamatom, kad taip pat daug dalykų, kurių yra neįspręstų, labai daug. Ir tokių labai rimtų, sakytume, gal tikėjomės, kad sukursim šalį, kurio visi bus broliai ir seserys, tačiau da, to nevyko, to nevyksta. Ir dabar, žvelgdami į save pačius, į šventų rašto skaitinius, kurias girdėsim sekmadienį, kas išdrys nueisti bažnyčią, kas neišdrys nueisti, kad tas ta paskaito pats. Bet istorija kokia, kad ko mes tikimės paprastai gyvenime, ko norėtume tikėtis. Aišku, sakysime, kad laimingo gyvenimo, kažkokio tai tokio rimto, ramaus, sėkmingo gyvenimo, kuriame galėtume saugiai jaustis. Na ir matome, kad realybė, kasdienybė vis kažkokius tai įkiša mums na, pagalius ar dar kažką tai tokio, kas sutrikdo mūsų rimti. Bet kita vertus dar, trečią kartą klausiant, ko mes gyvenime norėtume ir geistume, jeigu taip dar geliau pagalvojus, tai reikėtų savo prisipažinti ir išdrysti, kad turėtume kalbėti apie tam tikrą stebuklo dėmenį iš tikrųjų, tik tai tiek, kiek jisai gali būti pamatuotas ar nepamatuotas, nes tikro stebuklo ar netikro stebuklo mes geidžiame, nes tokio absoliučiai laimingo gyvenimo kiekvienas giliau mąstantis žmogus, kiekvienas mąstytojas ar šiaip mąstantis žmogus pasakys, kad būti tokios absoliučiai tokios ištisinės sėkmės nebūna gyvenime, žmogus gyvenime visko pilna, bet mes nenorim priimti tos realybės. Kita vertus, kas galėtų mums užtikrinti tą na, tokį kitokį gyvenimą, kuriame yra na, tikrai stabilumas. Ir dabar kuo grįstas tas stabilumas? Tai štai, žvelkime iš pirmiausiai šventą raštą ir išėjimo knygoje matome, kad Mozė patyrė, vesdamas tautą, ir Mozė ir visa tauta, išėjo iš Egipto patyrė stebuklą. Įsivaizduokite, kiek stebuklų. Iš egiptiečių nelaisvės išėjo vedami Mozės, bet vykstant stebuklingiam ženklams, nes pilna ten tų stebuklų Mozė turėjo savo brolio Aarono padaryti faraono akivaizdai, kad galų gale išleistų juos faraonas iš Egipto. Perėjo raudonąją jūrą, sausomis kojomis, matė, kaip egiptiečiai žuvo toje pačioje jūroje. Na, tačiau tauta to nesuvokė tikro buvimo. Čia už tai ir kontrastas, apie kurį mes turim kalbėti ir šiandien ir savo gyvenime. Norim stabilumo, bet klausimas, kas užtikrina stabilumo fundamentalus klausimas ir jis lieka visą laiką mūsų gyvenime neatsakytas, arba mes jį bandom atsakyti kažkaip kitaip, bet ne taip, kaip derėtų ieškoti sprendimą ir jį atsakyti. Tai štai, tauta vėlgi dykumoje patiria troškulį, nėra vandens ir niurna ant Mozės. Niurna. Ir kas įvyksta? Viešpats Mozės sako, lazda, kurią ištiesiai, aiškiai, per raudoną jūrą, kurie sudavė į Nylą, eik su tą lasdą, suduok į olą ir ištrykš vanduo. Turėtum šitą vietą susimastyti ir tauta nori stabilumą, reikalauja stabilumą iš Mozės. O stabilumas iš kur ateina?
O stabilumas ateina ir atsakymas ateina iš Viešpaties. Klausimas kitas. Ar tauta prašė Viešpaties? Ir atsakymas iš karto. Tauta neprašė Viešpaties. Tauta tik niurnėjo ir nieko nedarė. Ir kaltino. Stebuklų visa plejada, visa ištisinė eilė, virtinė, nepaprastų ženklų. Mano iš dangaus krenta, putpelės atskrenda, pritrūko lašelio vandens ir viskas. Taigi dabar žiūrime į Evangeliją. Evangelija irgi istorija labai įdomi Evangelija, labai ilga Evangelija pagal Joną, kaip ateina Jėzus prie šulinio Samarijoje ir susitinka Samarietę. Nėra kuo pasisemti, Samarietė sako, kaip prašai dar manęs gerti ir nieko pasisemti, šulinis gilus. Žodžiu, užsiveda, na, prasideda pokalbis ir Jėzus ką sako? Viską papasako apie to samarietės gyvenimą, kad tu ten nesu to vyru, taip toliau gyvenai. Ir ne penktas koks ten tas vyras, ne? Bet Jėzus sako, aš tau galiu duoti gerti, nors neturiu su ko pasisemti, bet aš esu gyvybės versmi, aš esu pati gyvybė. Ir kas ateis pas mane, tas iš tikrųjų, na, nebelgs, nebetrokš, nes aš esu tas pateptasis atėjęs, kuris viską paskelbsti. Vat moteris atsako apie tai. Taigi, čia nepaprastas yra dalykas. Sako, žiūrėkit, Jėzus aiškiai atsako. Kiekvienas, kas geria šitą vandenį, tai yra žemiškai vandenį, ir vėl trokš. O kas gers vandenį, kurį aš duosiu, tas nebetrauks per amžius. Ir vanduo, kurį jam duosiu, taps versmė vandens trykštančio į amžinį gyvenimą. Taigi, dabar tiek nemažai pakalbėjom, bet išvada būtų paprasta. Mes vėlgi dabar susidurėm su tokiais iššūkiais gyvenimo. Koronavirusas, šiaip įvairiausių problemų, nesusipratimų, nesusišnekėjimų, visokių įtampų. Klausimas paprastas. Ar mes realiai tikim, kad Dievas gali pakeisti visą mūsų situaciją, visą mūsų gyvenimą? Ar prašom stebuklą, jeigu taip tiesiai šviesiai pasakys? Ar prašom? Ir manau, kad didžioji mūsų tautos dalis neprašo stebuklą. Maldoji. Paprastai neprašo. Tuo tarpu ne tik, kad reikėtų, bet yra būtina tą daryti kiekvieną dieną. Prašyti Dievę, gelbėk, Dievę saugok, Dievę parodė kelią, padėk suprasti, kodėl taip vyksta. Tu esi pajėgus pakeisti, tu pajėgus buvo išvesti egiptiečius, atsiprašau, izraeliečius iš Egipto, tu buvai pajėgus suteikti jiems vandens ir maisto dykumoje. Tu esi tas, kuris mane, ta prasme, mūsų pašaukė, kiekvieną gyventi. Mūsųgi nebuvo, ne? Visiškai nebuvo. Mes iš lastelių ir štai dabar sėdim, galvojam, vaikštom, džiaugiamės, juokiamės, liūdėme. Taigi esam tavo akivaizdai. Tu esi pajėgus duoti atsakymą, bet ką mums reikia padaryti, kad nebūtume kaip tie izraeliečiai dykumoje, kurie tik tai niurna, bet kurie pamiršta paprašyti Dievo, kurio rankoje yra visa galybė. Tai praktiškai ką reiktų padaryti? Praktiškai reiktų mums pradėti visiems nuo širdžiau melstis. Ir kai kartais žmonės, tie, kurie iš vis nesimeldžia, sako, aš nesuprantu, ką tai reiškia melstis. Tai pradėti nuo labai labai paprastų dalykų. Dieve, man tavęs reikia pabandyti, jeigu kas nemoka poterių, tai atsiversti maldaknį, gal internetą, atėjo mūsų, bent jau nuo to pradėta, atėjo mūsų maldą sukalbėti, kitokią maldą sukalbėti, bet kokią maldą. Bet Dieve, prašau labai tavęs, gelbėk mūsų, įženki mūsų gyvenimą, kad tas mūsų gyvenimas būtų kitoks, kad mes praregėtume, kaip tie izraeliečiai, jie nesuprato, kas juos neša tarsi erelis ant sparnų, ant šventų rašto. Kad Dievo dvasia, Dievas viską duoda ir iš tikrųjų Dievas yra šito pasaulio Viešpats, bet ne žmogus. Ir ne Dievas mums tarnauja, bet mes esam pašaukti, kad įvykdytume Dievo valią ir pas jį ateitume. Štai labai rimta. Taigi, rezumė labai paprasta. Įsileisti stebuklo dėmenį į savo mąstysinį ir savo gyvenimą, bet tikro stebuklo, nemenamo, ne to, kur žmonės padaro, ne kažkokio tai ten apgaulės arba iš stebuklinių pasakų kilusio kažkokio tai dėmens, bet Dieve, tu esi realybė, tu esi tikrasis gyvenimas ir man reikia santykio su tavimi ir tas santykis su tavimi viską keičia, nes tu leidi vykti ir laimėms ir nelaimėms tam, kad priverstų mūsų širdis ir mūsų protus kreiptis į tave. Taigi prašom Viešpatie teisingo santykio su tavimi ir prašom
mums ir visai Lietuvai, tėvinė Lietuvai, apsaugos nuo visokiojo blogio, fizinio, dvasinio, bet kokio blogio, nuo išorinio ir vidinio, nuo nuodėmės blogio, kad tikrai taptume Dievo žmonėmis. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai apie permainingus savaitgalio orus. Šeštadienio naktį orai vėl keisis. Nakties pradžioje lietų keis šlapdriba, o antroje nakties pusėje jau vyros sniegas. Paryčiais ims šalti. Didžiojoje šalies dalyje temperatūra kris iki minus 2 plus 3 laipsnių. Vėjo gūsiai daug kur dar sieks 15-20 metrų per sekundę, tad bus žvarbu. Dieną tarp debesų dažniau pasirodys saulė, tačiau oras ir toliau išliks nemalonus. Žvarbus vėjas sieks iki 15-18 metrų per sekundę greitį. Temperatūra kils labai nežymiai ir vyraus 0-3 laipsnių šiluma. Sekmadienio naktį kai kur dar gali trumpai pasnigti. Temperatūra suskubs kristi ir paryčiais vyraus 3-4 laipsnių šaltukas. Vėjas išliks žvarbus. Dieną orai numatomi gražus. Kritulių nelaukiama. Vėjas nebus toks žvarbus. Įdienojus temperatūra kils iki 3-4 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Atsisveikinu su jumis, linkėdama gero penktadienio vakaro ir smagaus savaitgalio. Viso geriausio.